naktis, kas važiuojam rinkimų naktis prasideda, kaip jauties, Robertai? Šį kartą daug geriau nei praeitą, prieš savaitės. Tikiuosi baigtis taip, kaip jaučiuosi dabar. Puikiai. Tai viskas, stebėkit visus rezultatus per Delfi. Fotografai nieko nevalgo. Skanaus, kaip nusiteikia šį vakarą? Puikiai. Puikiai? Pirmą kartą pralaimėsiu, tai apie 25 metus visada laimėdavau. Šį kartą pralaimėsiu, tai nuotaika be galo puikiai. O gal dar nežinot, ar pralaimės, ar jau žinot? Kad... Širdis jau čia. Kokios nuotaikos? Puikiai. Labai rimtai nusiteikusi, ne? Kaip kokios nuotaikos? Nu, geras. Esame valstiečių štabe ir dabar Robertas parodys, kaip čia viskas atrodo. Labai. Aurelius štai nusiteikęs gerai, puikiai. Labai. Labai? Labai gerai. Laukiančios nuotaikos? Nu, kol kas laukiam iš kaip ir turbūt visuose apygardose, bet rezultatų dar nežino. Bet vykstas Ramūnas Karbauskis su Skverneliu truputėlį, ten mes girdėm nieko, kur nieko nežinėra. Nieko, aš manau, kad veiksis rinkimai veiksis ir pykstis. Dar penki žmonės visiog yra atsakingi. Šiaip negražiai, bet vėliau pusės, na, čia tie paskutiniai tokie trupučiukai juodas technologijas neša, jie pasakymai apie kažkokius ten pažymas. Primena vieną buvusią prezidentę. Mes pasiklydom, nerandom konservatorių. Štai. Keliam ir čia nėra ryšio, aš nežinau, ar mes ką nors padarysim iš kur. Lietuvos ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos, žemė Lietuvos. Agnė auga, tai jau kas į viršų. Iš vakarų, labiausiai vakarietiški, mano čia. Galima praeiti. Sveiki. Aš jau bet norim praeiti. Bet mes praeisim. Dar kartą sveikinu pirmininkę. Ačiū labai. Ačiū. Ir manau, kad tai lyderystė transformuosis į vadovavimą vyriausybės. Ačiū. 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 Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū. O, aš pasakau šį porkštą. Ačiū labai. Grįžkite per mane.
galima pasakyti.